rungtynės turbūt nebuvo labai sunkios. Asmeniškai tikrai nebuvo sunkios. Gal pradžioj šiek tiek spaudavimas toks buvo, gal paskui po dviejų kėlinių treneris turbūt truputėlį davė kalbos, tai susėmė, manau, visi iš karto. Ką sakė treneris? Palakysiu tai rūbinės, tikrai gan garsiai šaukė ir susėmė, matyt, visi įsigando, kas nežinau. Prie šitas rungtynės buvo apdovanotas kaip naudingiausias mėnesio LKL krepšininkas, ką to reiškia asmeniškai vertinti? Tai malonu, be abejo, kažkokį prizą gauti, tai ar savaitės, ar mėnesio. Tai vis tiek vadinasi, kad yra šį Lietuvą įvertina. Nu, dar pastumės šitas priekį, dar labiau stengtis.